Nors regionuose situacija kiek kitokia, didieji Lietuvos miestai medikų stygiaus nejaučia. Panevėžyje net ir vienoje sudėtingiausių medikams vadinamojo palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje kasmet įsidarbina per 10 jaunų specialistų. Mes tikrai labai stengiamės estetinių požiūrių pagerinti slaugos ligoninės išvaizdą, įrengti funkcionales ir darbinės vietas, kad žmogus atėjęs, jaunas žmogus su didžiuliu žinių bagažu, integruotųsi į kolektyvą, jaustųsi darbingoje aplinkoje, galėtų pritaikyti visas savo žinias, visas darbo vietos kompiuterizuotos, kaip jūs matėt, tikrai baldai yra funkcionalūs ir ergonomiški, kad žmogus jaustųsi komfortabiliai, kad didžiąją dalį dienos praleisdamas darbe, tikrai labai sunkiame ir atsakingame, jis galėtų patogiai jaustis. Jauni slaugos ligoninėje dirbantys medikai teigia, jog pasirinkimą dirbti Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje lėmė daugybę veiksnių, tačiau daugelis darbuotojų tikina, jog ligoninė pranoko jų lūkesčius. Studijavau Vilniuje, grįžau netgi į Panevėžį, nes man gimtas kraštas yra pakankamai svarbu, man yra svarbu šeima ir ryšys su šeima. Tai aš manau, kad vien tai priverčia mane pasilikti Lietuvoje. Norint išmanyti savo darbą ir žmogų suvokti kaip visumą, slaugos ligoninė yra puiki darbo pradžia man kaip specialistai. Visur gydytojo darbas yra gydytojo ir visur yra sava specifika, kaip ten priėmime vienaip, čia kitaip, bet kodėl ne iš tikrųjų, nes bent jau aš tai esu labai patenkinta, nes ir kolektyvas geras ir to tokio savirealizacijos, kai jautiesi, kad kažkam padėjai, pagydėjai, išleidai namo, jau tokio kaip ir stabilios būklės. Aišku, būna visko, bet visur būna visko. Vien Panevėžyje kasmet kineziterapijos studijas baigia apie 20 studentų. Net ir grįžę į savo regionus darbą šios srities specialistai gauna ne visuomet. Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje ne pirmus metus dirba Ramūnas Grigonis. Jaunas specialistas teigia, jog čia įsidarbino atsitiktinai, tačiau jam pasisekė kur kas labiau nei daugeliui to paties kurso studentų. Kineziterapeuto darbo kolegos gavo nedaug. Daug iš mūsų tos kartos baigusiųjų įsidarbino masažistais, baigė papildomus kursus ir darbinosi kineziterapeutais labai nedaug. Į sanatorijas kažkur Druskininkus keli, pačiam Panevėžy kineziterapeutais nedaug mano kartos, kiek žinau, įsidarbino. Šiek tiek sudėtingesnis darbas negu kineziterapeutas sudėtingesnis darbas negu masažistas. Tai džiaugiesi gavęs tokią galimybę? Taip. Yra galimybė tobulėti, važiuoja į kursus, jeigu nesiunčia į kursus, konferencijas įvairias, tarptautinės. Be kasmet įstaigos personalą papildančių jaunų darbuotojų, Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje kiekvienais metais praktika atlieka kelias dešimtis kolegijos studentų. Taip pat įstaiga nuolat priima su slaugytojų ar ligoninės darbu norinčius susipažinti savanorius.